Dvi senikės tokias pensininkės ant soliuko sėdžiu šnekučiuojas. Na, girdėjau, pas tavi, taigi anukėlis atvažiavo. Jo atvažiavo, visą savaitę pas mus jau vieš. Nu ir kaip, ar padėt seneliai? Jo, padėt, ir dar kaip. Va vakar su seneliu visą jo pensiją pragėrė. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.